Tai jeigu mes užtikrinsime skurdo sumažėjimą, galimybę dirbti čia gerai apmokamose darbo vietose, turėti pakankamą infrastruktūrą paslaugų, švietimo, socialinės paslaugas regionuose, tai paskata bus grįžimui. Aišku, pagrindinė paskata, tai dar kartą kartuoju, požiūris į žmogų, valdžios ar valdančiųjų, jeigu jisai bus kitoks, tai bus paskata prie tų ekonominių dalykų grįžti, jeigu ne, tai bus kitaip. Yra daug priežasčių manyti, kad na, vis dėlto mes ir toliau ketverius metus plauksime tą pačią vagą, tą pačią upę, kurią plaukėme prieš tai. Na, dėl to, kad išties Lietuva šiandien yra tokioje padėtyje ir dėl demografijos, dėl emigracijos, kaip jūs sakote, iš tikrųjų, kad reikalingi rimti ir labai sudėtingi sprendimai, kuriem reikalinga politinė lyderystė. Turbūt pirmi darbai šios dienos komandiruoti į Taliną, tarp gynybos ministro susitikimas ir rytoj, tiksliau jau poryt susitikimas su Lenkijos gynybos ministru. Tai yra tarptautiniai ryšiai, taip gaunasi chronologiškai ir pradedant nuo pačių kaimynų. O kiti dalykai, aišku, savaime labai greitai reikės užmėgsti glaudesnius ryšius su kariuomenė, būti su kariuomenė, kas yra mūsų gynybos pagrindas. Seime jau yra įstatymo paketai registruoti, kurie juda į priekį. Tai jis tikrai bus tarp prioritetų, tik tiek, kad na, ne tik alkoholio kontrolės įstatymą reikia keisti, yra priemonės, kurias ir vyriausybė turės padaryti. Tai yra ir pagalba priklausomiems žmonėm organizavimas, ir fondo didesnis, sakykime, finansavimas iš tų akcizų. Socialinė reklama ir panašus dalykai yra, ką ne Seimas turės nuspręsti, ką vyriausybė turės padaryti.